Puikus receptas, puikus rėmėjai, puikus žiūrovai. Švenčiausiai trejybė, kaip sakant. Šiandieną mes gaminsime kalėdinius meduolius. Kiek tu čia jų gaminsi su tiek medaus prisikrovus? Giminė plati, reikia pagaminti visiems. Šiam receptui naudojam ypatingą medų, medaus kristalo. Va, ištirpo ir medus, ir sviestas. Va, gaunasi, matai kokia. Tai visko gali nesupilti, žiūrėsim, kiek čia jo prireiks. Arba būtų galima įdėti kamerą trumpiau šiek tiek. Aš tau ištepsiu. Tas nesąmonės tavo. Dėk. Va. Gerai, čia toj atvės, toj neatvės čia. Sviestas, ko sustengs, tai čia, žinai, irgi ne taip greitai. One eternity later. Tešlą pašaldėme, kas toliau. Leis dar čia biškį nufilmuosiu. Labai graži nuotrauka, tikrai, Romai. Kas tu ten kojotas, mo? Ką? Kas tu ten kojotas? Jeigu tai pasakysi, aš nefilmuoju, nedarau tada.